ketvirtadienio Birželio 29 dienos laidoje. Liberalų sąjūdžio frakcijos vadovas Saulių Grinkevičių neramina atliekų tvarkymo situacija Kėdainiuose. Tapkite globėjais ir padovanokite vaikams namus ir šeimą. Asociacija aktyviai net 60 vaikų suorganizavo įsimintiną vasaros stovyklą. Ketvirtame Kėdainių rajono savivaldybės tarybos posėdyje buvo galutinai suformuoti visi valdymo organai, komitetai ir komisijos, tačiau ilgamečio tarybos nario liberalo Sauliaus Grinkevičiaus nuomonė, tarybos mažumą sudarančios ne trys frakcijos, buvę darbo partijos, o dabar pasivadinę frakciją Kėdainiai visų šeši nariai, trys Demokratų sąjungos vardan Lietuvos frakcijos nariai ir du Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų frakcijos tarybos nariai neproporcingai pasidalijo svarbias pareigas. Praeitam penktadienį tarybos posėdį buvo užbaigtas visų tarybos tų politinių struktūrų, sakykime, šitaip formavimas. Jau yra visi komitetai, komitetų pirmininkai patvirtinti, komisijų pirmininkai, taigi jau principe po vasaros atostogų jau taryba galės dirbti pilnu pajėgumu už tai, kad visa struktūra jau galutinai yra suformuota. Tai čia turbūt vienas tokių ir svarbiausių įvykių. Taip pat iš ties, galbūt čia netoks jau ir aktualus tas klausimas Kėdainiečiam, bet mum politikam taip iš ties taip keistokai pasirodė, kaip darbo partijos frakcija, Kėdainiai visų, iš ties taip, mano galva, pasielgė ne visiškai etiškai, kada nepasiūlė kitai, reiškia, demokratų partijos frakcijai, nei vienos vietos, o komisijose ir komitete, kurios priklauso kaip opozicijai priklauso kontrolės komitetas, priklauso etikos komisija, priklauso antikorupcijos komisija ir opozicijos lyderis. Tai iš ties man atrodo, kad turėjo dvi opozicinės partijos, nesvarbu, kad viena didesnė, kita mažesnė, bet tam tikrom proporcijom vis dėlto tas pareigybės pasiskirsti. Dabar gausia taip, kad darbo partijos frakcija, Kėdainiai visų, tai ta prasme viską pasiėmė savo. Tai man kaip ilgamečiui politikui, dirbančiam savivaldos taryboj, tai pasirodė truputį, švelniai sakant, keistoka. Saulius Grinkevičius atkreipė dėmesį ir į kitą opią problemą – atliekų tvarkymą. Ir Kauno regiono atliekų tvarkymo centro prašymą kelti mokestį. Nors valdantieji tam kategoriškai pasipriešino, galutinį sprendimą lems ir kitų regiono narių balsai. Taryba turėjo merą įgaliot, kai balsuot vadinamėm kracė Kauno regiono ten atliekų tvarkymo centre merų tam pasitarime, ar tarybos reiškia pasitarime, nes kracė siūlė didinti tą vartų mokestį, tai atitinkamai ir gyventojams turėjo brangti šitą paslaugą. Tai tarybos nariai nusprendė kitaip, vis dėlto įpareigot arba įgaliot merą nepritart šitam siūlymui ir nebalsuot. Tai matysim, kaip kitų savivaldybių merai balsuos, nes iš ties tai kracą sudaro kaip steigėjai Kaišiadorių savivaldybė, Raseinių savivaldybė, Kėdainių savivaldybė, Kauno rajono. Taigi ten galutinis rezultatas bus aiškus po šito tarybos posėdžio, kraco tarybos posėdžio, aš turiu galvoj. Aišku, kad gaila, bet dar yra gyventojų, kurie ne iki galo supranta turbūt rūšiavimo naudą. Nes tenka girdėti tokius pasakymus, tai kokia man čia nauda, aš už tai pinigų negaunu. Tai kuo mažiau mes rūšiuosim, tuo tas mokestis didės. Kuo mes daugiau rūšiuosim, tuo tas mokestis mažiau didės. Turbūt taip reikėtų pasakyti, tai gyventojai turėtų suprasti. Jeigu kuo daugiau mūsų nerūšiuosi, aišku, kad atitinkamai tikrai tos kainos augs ir tai yra kaip kompensacija, jeigu mes elgiamės atsakingai, tai tada, aišku, mes ir mūsų mokestis nebus toks didelis. Tai vat šitą norėčiau pabrėžti ir Kėdainių kraštų žmonėm primint, kad vis dėlto rūšiavimas tikrai reikalinga. Šiai dienai suinvestuota dideli pinigai į konteinerius įvairius, pagal rūšis ir plastikas, ir popierius, ir stiklas. Taigi ir pakankamai tas tinklas nemažas yra šitų konteinerių, kur galima būtų išrūšiuotas atliekas išpilti. Aš galvoju, tik tai priklauso nuo,
nuo geros valios, noro ir supratimo. Tai to ir linkiu kėdainiečiam. Kėdainiuose nori įsikurti antrinių žaliavų, ten ta gamykla plečiasi, tai būtent kaip manot, ar tai gerai, ar blogai? Aš nežinau, nu, aš galvočiau, kad visa tai, kas leidžia sumažinti, sakysim, atliekų kiekį, kuris yra išmetamas į savartynus, tai yra gerai, nes iš ties nu, visą Europą tuo keliu nuėjo. Aš jau nekartą esu sakęs, teko būti Vokietijoje ir matyti tos pavyzdžius, kada šiukšlės ir deginamos, ir sakysim, kitais būdais, ir aišku, rūšiavimas, ir kiti tie dalykai. Ir apie 4% tik tai atliekų, ir tų mišrių atliekų keliauja į tą tradicinį savartyną, kurį daugumas mūsų lietuvių dar įsivaizduoja nuo sovietos laikų, kad kad tik toks gali būti. Tai tų pavyzdžių mes turim ir visos formos, kurios mažina va, tų mišrių atliekų išmetimą į tuos senuosius tradicinius savartynus, aš galvoju, kad yra reikalinga. Kėdainių pagalbos šeimai centras globėjų ir jų globojamų vaikų įspūdžių žirginę sudėjo į nuostabią fotografijų parodą Širdis globoja širdį, kurioje linksmos vaikų šypsenos ir meilė tiems, kurie jais rūpinasi kiekvieną dieną. Pagalbos šeimai centro direktorė Sandra Sagatienė minėjo, jog tapti globėjų nėra sudėtinga, tačiau tam reikia pasiruošti, o įvairūs mokymai ir geranoriški specialistų patarimai padeda žengti pasirinktų keliu. Iš tikrųjų, tapti globėjų nėra labai sudėtinga, bet aišku, yra teisės aktų tam tikri reikalavimai, pagal civilinių kodeksą reikia juos atitikti, bet reikia to nebijoti. Jeigu kartais jums kyla mintis, kad jūs norite tapti globėjų, jūs visada ateikite pas mus, mūsų specialistai pakonsultuos, pasakys, nukreips, ką reikia daryti, nuo ko reikia pradėti, kur kreiptis, kokių dokumentų reikia, kokių pažymų ir visus šitus dalykus tikrai visą jums reikalingą informaciją suteiks. Kada žmogus pateiks prašymą globoti, jisai pateikia vaiko teisų apsaugos skyriui, tada atliekamas pradinis jo vertinimas ir jeigu žmogus pradinis vertinimas yra teigiamas, tada šitą žmogų vaiko teisų apsaugos skyrius tiesiog atsiunčia mums į globėjų ir įtėvių mokymus. Ir tose mokymuose globėjai tiesiog save pasitikrina, ar jie atitinka būti to globėju, ar gebės atliepti vaikų poreikius, vaikų gebėjimus ir tikrinami yra globėjų atitikimas 5 gebėjimams. Vyksta mokymai, rašoma yra išvada, daug bendraujama su globėju ir ta išvada paskui būna arba teigiama, arba neigiama, bet ir neigiamos išvados nereikia bijoti, todėl kad po vertinimo, kurie atlieka GIMK specialistai, yra pateikiamos rekomendacijos, tiesiog ką tas globėjas turėtų padaryti, ką atlikti, kokius veiksmus, ką pakeisti, kad jisai galėtų to globėjų tapti ir ta išvada taptų teigiama. Nu, paskui vyksta kiti dalykai, vyksta noras globoti vaiką, vyksta suporavimas, nes paprastai GIMK išvadoje yra parašyta, kokių poreikių vaikus galėtų globoti globėjas, ar jisai norėtų įvaikinti, ar jisai norėtų globoti, ar jisai norėtų būti būdinčių globotojų, kokią amžiaus vaikus galėtų ir norėtų globoti, nes vėlgi galbūt jisai tiesiog neturės kur paguldyti dar vienos mergaitės ar dar vieno berniuko. Tiesiog viskas yra vertinama tų mokymo eigoje ir paskui konsultuojami tie globėjai yra nepaliekami. Jeigu žmogus tampa globėju, jisai ir toliau gauna mūsų globos centro specialistų, tai globos koordinatorių, atestuotų asmenų tarnybos ir psichologų pagalbą. Reikia noro, reikia labai mylėti vaikus, reikia suprasti, kad vaikas likęs be tėvų globos visą laiką yra patyręs sunkumų, visą laiką, kaip aš visada sakau, yra patyręs netekčių. Jas išgyvena, jam yra labai sunku ir jį reikia, iš vis reikia turėti tą gebėjimą priimti žmogų tokį, koks jisai yra. Bet čia yra pats svarbiausias dalykas ir neveltui. Šių metų globėjų savaitė šūkis yra atrakinkim geležinės širdis, nes kitą kartą mūsų nuostatos tų vaikų atžvilgių yra labai neigiamos, labai netinkamos iš tikrųjų ir nereikėtų to vadovautis. Vaikas yra žmogus, neveltų tas visas globos centrų pavadinimas yra vaikai.
Net 6 vaikus užauginę Jolita ir Mindaugas Marazai iš Vainotiškių ryžosi į tokią gausią šeimą priglausti dar vieną vaiką. O šiuo metu jau mokosi būti ir budinčiais globėjais. Mes vaikutį apsisprendėm prieš 10 metų, turim jau globojamą berniuką, auginam nuo 2,5 metukų, jau turim pakankamai gražų paauglį. Nėra sunku spręsti, svarbiausia reikia klausyti savo širdies. Ir kartais likimas sudėlioja kortas taip, kad tu tiesiog už tave nusprendži ir tu tampi to globėjų. Bet stojęs į tą kelią, tu tiesiog ir eini. Kursus mes dėja papuolėm po 10 metų tik tai, dabar šiuo metu einam kursus, nes norim tapti budinčiais globėjais, tęsti toliau kažką tai, ką pradėjom. Ir tas toksai, nu nėra, tikrai nėra sunku apsispręsti. Jeigu myli vaikus, tai tikrai nėra sunku. Ir būtent, sakykime, va, ką duoda tokie ir mokymai išsamesni, galbūt ir kitus vaikus dabar jau kitaip žiūrite. Taip, žinokite, taip, ir netgi savo pačios vaikus, biologinius vaikus, tu išanalizuoji, va, per tos mokymus, ir tiek išanalizuoji save pati, kaip tu sugebi vaikus auginti, kaip tu juos auginai, kur tu klaidas padarėjai, kur tu gali pataisyti tas klaidas, nes pas mumis auga pačius 6 biologiniai vaikai. Ir tikrai tie mokymai yra labai atsukti į patį globėją, į jausmus, į psichologiją ir daug duoda, labai daug. Mes nuo jaunystės žinojom, kad mūsų šeima bus didelė, tik taip likimas sudėliojo, kad dar teko paimti ir globoti berniuką. O dabar nusprendėm, kadangi visas gyvenimas mūsų bet kokiu atveju ėjo šalia globos, šalia tokių vaikų, tai nusprendėm, kad ko gero mūsų likimas yra ir toliau dirbti su jais. Mes būsim tas grandis, tas pogrupis, kuris galim vaikui padėti, kada sužlunga, ne tai gal sužlunga, kada apsirga jo šeima. Ir būdinčios globos tikslas yra gražinti vaiką biologiniams tėvams. Tai mano širdis kartai šaukia, kad mieloji mama, aš šalia, ir tavo vaikas ateina pas mane, bet aš ne tam, kad iš tavęs jį atimčiau, o tam, kad aš tau padėčiau, kad jis sugrįžtų. Tai vat mūsų būdinčių globėjų yra pareiga padėti mamai atsistoti ir susigrįžinti savo vaiką. Asociacija aktyviai jau nebe pirmą kartą organizuoja nuotaikingas ir sportiškas stovyklas vaikams. Šiemet ne 60 kėdainiečių sportuoja, pramogauja ir ilsisi, įspūdžių kupinoje vasaros stovykloje mus vienyje krepšinis. Tačiau vaikai noriai žaidžia įvairiausius žaidimus, juos aplanko pačios nuostabiausios sporto pasaulio žvaigždės, tad įspūdžių, geros energijos ir džiaugsmo čia pasisėmė kiekvieną dieną. Ši stovykla mus vienyje krepšinis, vyksta 7 dienas, nuo pirmadienio iki sekmadienio, ir visas dienas mes esam fiziškai aktyvus. Aišku, pagrindas mūsų yra krepšinis, tai kiekvieną rytą pradedam nuo krepšinio treniruotės, tada turime baseiną, turim judriuosius žaidimus, fizinio parengimo ir vyšnio ant torto mes turime svečius. Kiekvieną dieną mes turime garbingą svečią. Tai šiemet jau turėjome Regimentą Minetą, LKL žaidėją, kėdainietį. Tuomet turėjome iš Nacionalinės krepšinio akademijos trenerį. Šiandien turime, labai džiaugiuosi, kad pagaliau pavyko jam rasti laiko ir atvykti pas mus, tai Andrew Gudžiu, disko metiką, pasaulio čempioną, praeitą savaitę sidabrą laimėjo Europos žaidynėse. Dar turėsime Artūrą Milaknę ir turėsime taip pat su aukso medaliu grįžusi 3-3 merginų krepšinio trenerį Dainių Navicką. Tai vat turim tikrai šiemet stiprią svečių komandą, kurią labai džiaugiamės. Nuotaikos tai geros, energijos ryte daug, pabaigoj dienos jau mažiau. Džiaugiamės, kad tėveliai duodat galinį ryšį ir sakė, vaikai labai anksti nueina miegoti, būna pavargę. Tai manau, mūsų tikslas pasiektas, kad vaikai išsikrauna ir nesėdi namuose prie televizorių ar telefonų. O kaip suorganizavo tas vyklą projektą, kokį rašėt ar kaip? Rašėm į sporto rėmimo projektą Kėdainių savivaldybėje. Gaila, ne visą sumą gavom, ką norėjom. Tai dėkojame rėmėjom, kurie padėjo mum ir stovykla
yra vykdoma 100% ir be abejo tevelių pinigėliai. Tai iš tikrųjų labai greit užsipildė grupė, priėmėm tik tai tam tikrą skaičių žmonių, norinčių buvo daug daugiau, bet kadangi mums rūpi kokybė, ne kiekybė, tai mes turim tik tą skaičių žmonių. Kiek vaikų? 60. Turime 3 grupės pagal amžiaus grupės, kad kiekvienai amžiaus grupiai duodame atitinkamus fizinius pratimus, atitinkamos užduotis, tai tam yra 3 grupės. Draugiškai su vaikais bendravęs disko metikas Andrius Gučius teigė, jog norint tapti žinomų sportininkų, reikia daug prakaito išlieti treniruojantis. O stovyklautojai džiaugiasi aktyviu ir įdomiu laisvalaikiu, galimybė pasportuoti, skaniai pavalgyti ir pasivaržyti. Viečia tai gan dažnai, ne visą laiką turiu laiko, kada atvažiuot. Tu sezonė dažniausiai vaikai stovyklauja vasarą, man vasara pats darbymetis. O ką pasakojam, visą laiką yra geriausia nepasako tai, kas tau atrodo, kad įdomu, o klausyt vaikų ir jų klausimus atsakinė, tai tada jiem geriau įsisavina ir tikrai atsakai tai, ką jie nori žinoti, o ne tai, kas tau atrodo, kas svarbu. Kaip tu taptų sportui? Sportuoti, norėt ir sportuoti. Tai reikia ir dar bandyti, ir neišeis, ir neišeis gali ir 1000 kartų neišeit, ir ateis laikas, kai pavyks, ateis laikas, kai pasieks to, nes ne vienas negimė mokėdamas, ne vienas netapo čempionu per vieną dieną, kitas gali visą gyvenimą prasportuoti ir netap čempionu, bet reikia visą laiką siekti tapti geriausią savo versiją. O būtent sportas ką duoda iš tikrųjų? Tai kiekvienam savo, kiekvienas kokiu sakau siekiu ateina, su kokiu siekiu sportuoti ir jeigu tai padeda įgyvendinti jo tikslus, kokius jis buvo užsibrėžęs, tai kiekvienam ir duoda tą, būtent kiekvienam reikia pasitenkinimo, kitam gal reikia tiesiog kažkur energiją padėti, trečiam gal tai kažkoks savęs realizavimas ar pripažinimo ieškojimas, tai labai daug skirtingų dalykų ir kiekvienam tai yra individuali kelionė. Kokia jūsų svajonė? Tai mano svajonė buvo tapti pasaulio čempionu, tai ją kaip ir gyveninu, dabar žinoma olimpinis medalis, tai vis dar einu link tos svajonės, tikiuosi kažkaip mano pastangos vainikos ir tas medalis kažkada. Mes čia žaidžiam futbolą, krepšinį, jau trečia čia yra diena ir siūlau visiems ateiti. Aš šiaip visiems pabandyti ateiti pasitreniruoti, nes šiaip labai smagu treniruotis. Iš viso gal kokie, bijau pameluoti, gal kokie 24. Aš šiaip čia lankau krepšinio treniruotės ir čia mums treneris buvo pasakęs, kad vyks stovykla ir todėl kiekvienais metais jau einu ir čia tikrai labai smagu, žaidžiame krepšinį, žaidžiame futbolą, atvažiuoja daug svečių, skanus maistas, tai tikrai verta bent jau pabandyti. Patarėti į krepšinio stovyklą, ten žaidžiame krepšinį, žaidžiame darome įvairias tos stafetės, žaidžiame žaidimus ir dar daugiau. Tai būsi krepšininkas ar ne? Taip. Liepos 4 dieną 16 valandą Kėdainių krašto muziejaus daugiakultūrėme centre Senosios rinkos aikštė 12 Kėdainiai atidaroma Mažosios Lietuvos istorijos muziejaus parengta paroda 1923 Klaipėda ir Lietuva – istorija, politika, diplomatija. Ji skirta Klaipėdos krašto prijungimo prie Lietuvos šimtmečiui. Renginyje dalyvaus Mažosios Lietuvos istorijos muziejaus direktorius daktaras Jonas Genys, parodos kuratorė Zita Genienė, istorikas profesorius daktaras Vygandas Vareikis. Kviečiame apsilankyti. Liepos 7 dieną penktadienį Ažytėnų bendruomenės centro kiemelyje 2023 metų vidurvasario šventė. Programoje nuo 16 iki 21 valandos pramogos vaikams. Pripučiami batutai, linksmosios pelytės minės personažas, gardi cukraus vata ir kiti skanumynai. Nuo 16:30 iki 19:30 įvairios sportinės rungtys visai šeimai. Nuo 20 iki 22 valandos Irūnos ir Mariaus Jampolskio dueto bei grupės Bernužėliai koncertas.
Šventės metu vyks prekybininkų, amatininkų ir tautodailininkų mugė. Renginys nemokamas. Maloniai kviečiame dalyvauti. Liepos 6-oji valstybės Lietuvos karaliaus Mindaugo karūnavimo ir tautiškos giesmės diena. 19 val. Didžiosios rinkos aikštėje 4-asis respublikinis liaudiškų šokių festivalis sukasi 3 kartos. Jame dalyvauja kultūros centro Panevėžio bendruomenių rūmų senjorų liaudiškų šokių grupė Linas. Kultūros centro Panevėžio bendruomenių rūmų jaunimo liaudiškų šokių grupė Grandinėlė. Kultūros centro Panevėžio bendruomenių rūmų vyresniųjų liaudiškų šokių grupė Miestelėnai. Naujosios Vilnios kultūros centro senjorų liaudiškų šokių grupė Lendrūnas. Marijampolės kultūros centro senjorų liaudiškų šokių grupė Sidabra. Ignalinos rajono kultūros centro vyresniųjų liaudiškų šokių grupė Gaja. Šakių kultūros centro jaunimo liaudiškų šokių grupė Pinė. Kėdainių rajono akademijos kultūros centro merginų liaudiškų šokių grupė Austėja, Kėdainių ryto progimnazijos jaunučių liaudiškų šokių grupė, Kėdainių ryto progimnazijos jaunuolių liaudiškų šokių grupė Rytas, Kėdainių ryto progimnazijos mergaičių liaudiškų šokių grupė, Kėdainių kultūros centro senjorų liaudiškų šokių grupės Lankėsa, Vilainių skyriaus vyresniųjų liaudiškų šokių grupė Volungė, ir Vilniaus instrumentinė folkloro grupė Ratilai. 21 val. Didžiosios rinkos aikštėje tautiškos giesmės giedojimas su viso pasaulio lietuviais. Projekto Atrask meną netradicinėse erdvėse renginiai. Liepos 4 dieną 18 val. Rotušės kiemelyje teatrono monospektaklis Skambutis tėvui, režisierius Gildas Aleksa. Liepos 28 dieną 18 val. Kėdainių prieplaukoje styginių duetas Ksylos duo, Ieva Pranskutė smuikas Lietuva Austrija ir Mstislav Brajkovič violončelė Horvatija Austrija. Rugpjūčio 4 dieną 21 val. Kėdainių Mikalojaus Daukšos viešosios bibliotekos kiemelyje pianisto Dariaus Mažinto programa Chopino noktiurnas. Rugpjūčio 9 dieną 12 val. Prie Janinos Monkutės Marks muziejaus galerijos Kauno miesto kamerinio ir No Shoes teatrų muzikinis judesio spektaklis ritualas vaikams ir jų tėveliams 7 ratai. Rugpjūčio 19 dieną 20 val. Multifunkcinėje sporto ir pramogų erdvėje Skongalio gatvėje šalia Nevėžio upės užtvankos projektas elektroninės sutartinės. Atlikėjai Viktoras Dievara, folkloro tyrinėtoja ir atlikėja Laurita Peleniūtė, Eglė Jačiauskienė ir Elena Dambrauskaitė, vokalas. Renginių ciklą Atrask meną finansuoja Lietuvos kultūros taryba, organizatorius Kėdainių kultūros centras. Jei tvarkotės namus, sodybas, garažus, reikia atvežti ir išvežti statybinės medžiagas, buitinę techniką, išvežti senus baldus bei šiukšlės, perkraustyti ar kitų transporto paslaugų, kreipkitės telefonu 8-638-27572. Baltikum išmanioji televizija jau bet kuriame ekrane. Atsinaujinusi su Android TV privalumais ir papildomu turiniu. Atsisiųskite tiesiai į televizorių. Baltikum programėlės jūsų ekranų ieškokite Google Play parduotuvėje. Baltikum naujos kartos televizija.